Sveiki, Kupiškėnų studijos laidos savaitės žiūrovai. Mero potvarkių sausio 28 dieną, ketvirtadienį 9 valandą kultūros centro vitražų salėje šaukiamas rajono savivaldybės tarybos posėdis. Savivaldybės administracijos direktoriaus sausio 15 dienos įsakymu 2016 metų brandos egzaminų bazinė mokykla paskirta Kupiškio Lauryno Stuokos Gucevičiaus gimnazija. Šioje laidoje matysite. Metinę ataskaitinį susirinkimą organizavo Lietuvos ūkininkų draugijos Kupiškio rajono skyriaus sodžius moterys. Kupiškio 3 amžiaus universiteto užsienio kalbų fakulteto klausytojo susitiko su Džordžu Viljamu Hilu. Kupiškio etnografijos muziejuje įvyko 3 amžiaus universiteto klausytojų meninės parodos čia ir dabar atidarymas. Varžybos vykdomos irklavimo treniruokliais Concept 2 įvyko Kupiškio Povilo Matulionio progimnazijoje. Lietuvos Respublikos Seimo narys Aleksandras Zeltinis nuo pat kadencijos pradžios ypatingą dėmesį skiria eismo sąlygų gerinimui ir saugaus eismo užtikrinimui Kupiškio rajono keliuose, tendencingai šalindamas iškilusias problemas. Pastebėjus, jog valstybinės reikšmės kelio ruožė Daugpilis Rokiškis Panevėžys sankryžoje su keliu Kupiškis Utena, eismas yra intensyvus, o ši keturšalė sankryža yra pavojinga, 2015 metų gegužės mėnesį Seimo narys Aleksandras Zeltinis Kupiškio rajono savivaldybės merui Dainiui Bardauskui pasiūlė kreiptis į susisiekimo ministeriją dėl žiedinės sankryžos įrengimo. Lietuvos automobilių kelių direkcija, išanalizavusi situaciją, 2015 metų gegužės 21 dieną informavo, jog minėtoji sankryža yra įtraukta į direkcijos parengtą sąrašą šalies sankryžų, kurios 2016 metais bus rekonstruotos į žiedinės. Metinė ataskaitinį susirinkimą organizavo Lietuvos ūkininkų draugijos Kupiškio rajono skyriaus sodžius moterys. Lietuvos ūkininkų draugijos Kupiškio rajono skyriaus sodžius ataskaitinis susirinkimas vyko Kupiškio kultūros centro vitražų salėje. Sodžiaus koordinacinis centras – viena geriausių rajono nevyriausybinių organizacijų, vienijanti apie 230 moterų. Rajone veikia 14 skyrių, tačiau į ataskaitinį susirinkimą susirinko apie ketvirtadalis jos narių. Pirmiausiai buvo sugiedotas draugijos himnas. Lietuvos ūkininkų draugijos Kupiškio rajono skyriaus sodžius koordinatorė Palmira Penkauskenė pristatė praėjusių metų veiklos ataskaitą. Moteris šiam skyriui vadovauja nuo pat įsikūrimo 1997 metų. Kitais metais draugija švęs 20 metų jubiliejų. Taigi, pirmučiausia buvo ta popietė sausio 6, paskui važiavome į operetę Kapelmeisterį į Rytą, važiavome į Italiją.
ką pasėsi. Dalis dalyvavo Kuchadiskytės verslo mokykloje rengiamam gyvenimas tarsi graži kelionė. Labai gaila, kad buvo labai nedaug moterų, bet kaip dvasiškas ten buvo susibūrimas. Apžiūrėjo Anykščius, Palangoj tradiciškai, Lenkijoje į Gdanską istorinę tokią kelionę turėjom tikrai, kai girdėjau iš kitų, vat, kad būtų toks istorijos mokytojas buvęs, būčiau istoriją penketų išlaikęs. Šiaurietiškai vaikščiojom, irgi nedaug buvo, 23 moterys, nu bet ir tai gerai, pavošimės liežuvį. Žemaitiją aplankėm, o kiek naujo, kokie gražūs telšiai, Šiauliuose tą lapę apžiūrėjom, kokie nuostabi. Žodžiu, nu ką pamatėm, operėtė buvo, svajonių sala, aš čia taip pagal mėnesius kaip važiavom. Muziklė, mano puikioji lėdi, koks nuostabus koncertas buvo, visiems suprantam. Šviečianti Ryga, nu sako, šiaip savo ten buvo, bet vis tiek buvo išvažiavimas kažkoks. Nu, jis buvo įspūdingiausia kelionė Talinas, Stokholmas, Ryga. Kupiškyje jau veikia vienas ūkininkių draugijos skyrius, kuriam vadovauja Irena Medžiaušienė. Tačiau atsirado ir daugiau moterų norinčių dalyvauti draugijos veikloje ir sugalvojo įkurti savo skyrių. Kol kas jame yra 11 narių. Todėl renginyje dalyvavusios moteris buvo pakrikštytos. Jom reikėjo skaityti priesaiko žodžius, atpažinti įvairius prieskonius ragaujant ir uostant. Jos buvo apdovanotos simboliniais suvenyrais. Kol kas naujai susikūrusi ūkininkių draugija neturi nei pirmininkės, nei pavadinimo. Nu, reiks paragauti soda. Kas čia patai, tai? Soda. Gerai. Komisijai duokite. Kava. Čia ką? Kava. Kava. Soda čia. Kava. Na, mergaitės, tai kaip čia dabar? Gaspadinė. Tada kartu paragau, kaip jums sakau. No, ar aišku. Druska, labai. Dievės atsuo. Čia nesuoda. Ne. O tu, iš kartu, esi kažkau taip sakiu, o tu, man. Man bus ir tau. Taip, labai gerai. Tai ką, ar priimam, sakė pažįsta, ir cukrų skyrė, ir druską skyrė. Palmira Penkauskė neperskaitė vieno sūnaus istoriją ir pakomentavo, kodėl jai tai įstrigo. Po 12 bendro gyvenimo metų mano žmona, sūnus čia pasakoja, žmona panoro, kad aš pasikviešiu kitą moterį pietų ir į kiną. Ji man pasakė, aš myliu tave, bet žinau, kad ir kita moteris tave myli ir norėtų su tavim praleisti laiką. Toji kita moteris, kuriai mano žmona paprašė skirti dėmesio, buvo mano mama. Ji našlėjo 19 metų. Mano darbas ir treji vaikai reikalavo nemažai laiko bei jėgų, ją aplankydavo tik tai retkarčiais. Ta vakarą paskambinau, norėdamas pakviesti pietų ir į kiną. Kažkas atsitiko? Ar viskas gerai? Iškart pasiteiravo jį. Mano mama yra iš tų žmonių, kurie iškart nusiteikia negeroms naujienoms, jei telefonas suskamba vėlai. Pagalvojau, kad gal norėtum susitikti ir praleisti draugę kažkiek laiko, atsakiau aš. Jis sekundėlę susimastė ir tada atsakė, žinoma, labai to norėčiau. Būtų išties puiku. Penktadienį po darbo važiavau jos pasiimti ir truputį nerimavau. Kai mašina sustoja šalia jos namų, pamačiau ją stovint apduryje, atrodo, jau jį lyg ir šiek tiek jaudinasi. Jis stovėjo užsimetusi paltą, jos plaukai buvo pagarbanoti, dėvėjo suknelę, kurią pirkosi prieš paskutinę savo vestuvių metinę. Visiems savo draugams pasakiau, kad mano sūnus mane šiandien veža į restoraną, tai padarė jiems gilų įspūdį, pasakė įsėsdamas į mašiną. Nuvažiavome į restoraną. Jis nebuvo labai prabangus, bet gana mielas ir jaukus. Mama paėmė mane už parankės ir jo taip, lyg būtų pirmoji ledė.
Kai susėdame prie staliukų, man teko skaityti jai meniu. Mamos akis dabar galėjo skirti tik stambų šriftą. Perskaitęs maždaug iki vidurio pakėliau akis. Pamačiau, kaip ji į mane žvelgia ir ilgesingai šypsosi. Seniau, kai buvai mažas, visą meniu skaitydavau aš, pasakė jį. Atėjo metas atsilyginti paslaugą už paslaugą, atsakiau. Be vakarieniaujant užsimesgė visai šaunus pokalbis. Taip lyg niekur nieko ypatinga, mes tiesiog dalyjomės paskutiniai savo gyvenimo įvykiais, bet taip įsitraukėm, kad pavėlavom į kiną. Kai parvažiavau ją į namus, ji pasakė, aš dar kartą norėčiau nuvažiuoti su tavimi į tą restoraną, tik šis iki jau kviečiu aš. Aš sutikau. Kaip sekėsi, paklausė žmona. Puikiai, viskas išėjo daug šauniau, netikėjausi, atsakiau. Po kelių dienų mama mirė. Nuo širdies smūgio. Tai nutiko taip staiga, jog negalėjau nieko pagelbėti. O dar po kelių dienų aš gavau laišką su iš anksto apmokėta sąskaita iš to paties restorano, kur su mama vakarieniavome. Kartu su sąskaita radau raštelį. Aš apmokėjau mūsų antrąją vakarienę iš anksto. Tiesa, nesu tikra, jog galėsiu dalyvauti. Bet kokiu atveju sumokėta už du žmonės, už tave ir tavo žmoną. Vargu ar aš tau bepadėsiu kada nors apsakyti, ką man reiškia ta mūsų vakarienė dviese. Į kurią tu mane tada pasikvietėjai? Mano sūnau, aš pildiu tave. Komentaras toks, saugoti savo tėvus, savo artimus, savo šeimą, su jais bendrauti. Ir kartu bendrauti, pasidžiaugti jais laimėjimais, kodėl mes renkamės vienos moterį, kodėl mes šeimom nesueinam. Šeimose kartais būnam velėmės ir pykčiai ir kažkas, o tokio pasbendravimo, va tik tai tokiu atveju, kažkur nuėjusi, kažkur atėjusi, o tada tik tai atsiskleidžia pats žmogus. Pasijaučia. Taigi aš šitą paskaičiau norėdama, mes pradžioj rinkdavomės, dar būdavo keletas vyrų kaip mėnulės danguje po vieną kitą. O dabar visiškai išnyko jie iš mūsų akiračio, o šeimų pamendravimas labai yra reikalingas. Vėliau buvo aptartos būsimos kelionės ir veiklos planai. Palmira Penkauskienė pasiūlė pakviesti į Kupiškį gydytoją kardiologą, kad moteris galėtų susipažinti su netradiciniais gydymo metodais. Taip pat numatoma organizuoti jau trečią susitikimą su Arūnu Jonuškiu Klaipėdos klubo Kelias į save vadovu ir išklausyti paskaitą apie taškinį masažą. Susirinkimo metu buvo aptarta, kaip panaudoti surinktas nario mokesčio lėšas. Iki šiol pusė šio mokesčio buvo pervedama į Respublikinės Lietuvos ūkininkų draugijos sąskaitą. Buvo nutarta surinktas lėšas naudoti savoms reikmėms, nes jokios pagalbos iš Respublikinės Lietuvos ūkininkų draugijos nesulaukiama. Nutarta, kad stojamasis nario mokestis bus 2 eurai. Draugijos nario metinis mokestis 3 eurai, kur 1 euras skiriamas sodžiaus koordinaciniam centrui, o 2 eurai paliekami skirių reikmėms. Į Lietuvos ūkininkų draugijos Kupiškio rajono skiriaus sodžiaus ataskaitinį susirinkimą netikėtai užsuko ir ūkininkės Linksmino Bobulytė virtusi Asta Einorytė. Išsitraukusi laimingąją skrinelę kvietė ūkininkės bandyti savo laimę, kurios gaudavo dovaną arba reikėdavo atlikti užduotis. O iš tėjų pareikupų, sako, vandenė pasisimsi, ale tik kad užšalus. Sako, kad arbatos darusi kokios? Prašom. Galima užėti? Prašom. Einu palei kupų, radau maišėlį, va, tokį, va. Ale, ten maišėlį, da, instruktažas yra, va. Kas ras šį maišėlį, bus labai laimingas,
bet su sąlyga, kad dar keletą žmonių padarys laimingus. Dalinkis džiaugsmais laimę draugystę su visais, kuriuos sutinki savo gyvenimo kely. Tu privalai tai padaryti. Nurodymai. Tai labai rimtas dalykas. Kas bus išimta iš maišėlio, į jį grįš nebagalas. Ten yra dėžutą. Yra dėžutą. Yra. O, ale akurat? Akurat dėžutą. Dėžutą stebuklinga. Joj yra visko. Žaidimų, prizų, užduočių arba nieko. Pats karščiausias troškimas trapus lyg drugys, bet išjudina kalnus. Ką galvojate apie tai? Judint kalnus. Kad kalnai juda kartais. Siurprizas! Ačiū. Prižadėkit, kad šeimyną vakare gaus nuostabių keksiukų. O kam aš duosiu? Apsaugok mane, mano angelė sargė. Nu, ką? Ir vėl surprizas. O, šitos pusės. Jau kurgi gautų angelų? Duos. Ačiū. Ar žinote šį posakį? Rublis, bučkis ir bandelė. Nu, ar žino? Nu, kaip nežinau. Žino, bučkis ir bandelė. Rublis, bučkis ir bandelė. Rublis. Padovanok rožę, kaimynui, draugui, mylimam žmogui. Va, parašiu. Rožę. Dieną, šimtą. O, dieną, koks grožė. Tai padovanokit, padovanokit, žinai. Pasakykite tris komplimentus savo kaimynui iš dešinės. Tamsa iš dešinės. Labai nuostabi. Labai gražiai mus pasveikina ir nustebina. Ir dar daugiau staigmenų. Renginio dalyves linksmino Saulius Laucius. Ateities planai ir kitos mintys buvo išsakytos betarpiškai bendraujant prie gausaus vaišių stalo. Darbo grupė švietimo kokybės stiprinimui Kupiškio rajono savivaldybės mokyklose, diegiant geros mokyklos požymius, naujus metus pradėjo pateikdama ugdymo įstaigų vadovams patobulintą 2015 metų veiklos ataskaitos rašymo variantą. Ataskaitos rašymo projektas sukurtas išanalizavus 2014 metų vadovų veiklos ataskaitas, geros mokyklos koncepcijos požymius ir veiklos stebėsenos rodiklius. Sausio 8 dieną projektas pateiktas ugdymo įstaigų vadovams, o sausio 18 vadovų pavaduotojams ugdymui bei ugdymą organizuojančių skyrių vedėjams. Kartu diskutuota dėl ataskaitos sudėtinių dalių bei fiksuotinų kiekybinių ir kokybinių rodiklių. Darbo grupė išklausiusi konstruktyvius vadovų ir pavaduotojų pasiūlymus, susitarusi dėl diskutuotinų dalykų, redagavo projektą. O galutinį rašymo variantą pateikė ugdymo įstaigoms, kad jų vadovai iki kovo 1 dienos galėtų parašyti 2015 metų veiklos ataskaitas.
Kupiškio rajono savivaldybė informuoja, kad siekiant sudaryti palankias sąlygas verslui plėtoti ir įgyvendinant Kupiškio rajono savivaldybės ir uždarosios akcinės bendrovės Domimax investicijų sutartį, vasario mėnesį bus pradėti inžinierinių tinklų iškėlimo ir naujų tinklų tiesimo į sklypą, esantį Krantinės gatvėje 7 Kupiškio mieste darbai. Su darbų konkursą laimėjusią įmonę uždaraja akcinė bendrovė Nodama sausio 1 dieną pasirašyta rangos darbų atlikimo sutartis. Įmonė, atsižvelgdama į meteorologinės sąlygas, darbus numato užbaigti per 3 mėnesius. Pavasarį minėtame sklype uždaroji akcinė bendrovė Domimax numato pradėti prekybos ir gamybinės paskirties pastato statybą. Kupiškio 3-ojo amžiaus užsienio kalbų fakulteto klausytojos susitiko su Džordžu Viljamu Hilu. Užsienio kalbų fakultetas Kupiškio 3-ojo amžiaus universitete veikia nuo pirmųjų šio sambūrio mokslo metų. Tai yra jau 6-ieji. Per tą laikotarpį su anglų kalbos pradžiamokslių susipažino, ar turėtas menkas šio dalyko žinias pagilino per 43-ojo amžiaus universiteto seniorų. Besidomintiems šiuo dalyku mielai padeda Kupiškio miesto mokyklose dirbančios pedagogės Regina Bartienė, Violeta Urbelienė, Livija Inčerauskenė. Antri metai veikia ir vokiečių kalbos dėstomi Irenos Mockuvienės užsiėmimai. Pasigirsta pageidavimų pagilinti ir prancūzų kalbos žinias. Įsisteigusiame 3-ojo amžiaus universitete mokytis anglų kalbos garbaus amžiaus kupiškėnams buvo labai patrauklu, nes jaunystėje tokios galimybės neturėta. Mat pagal nusistovėjusią tvarką mūsų rajono mokyklose buvo mokoma kone vien prancūzų kalbos. Išsiskyrė tik Skapiškio ir Salamiesčio mokyklos. Pirmojoje buvo mokoma vokiečių, o pastarojoje anglų kalbų. Kupiškio rajono mokyklose anglų kalba pradėta įvedinėti prieš 35 metus, žinoma, pirmiausiai gimnazijoje ir tuo metu veikusioje Povilo Matulionio vidurinėje mokykloje. Ne viena anglų kalbos mokytoja savanoriaujanti 3-ojo amžiaus universitete yra prisipažinusi, jog sutikusi mokyti garbaus amžiaus žmonės palyginti keblios anglų kalbos, kokių nors apčiuopiamų rezultatų nesitikėjusios. Tegul būsinti pramoga, jeigu žmonės to nori, tačiau jau pirmaisiais mokslo metais įsitikino, kad klydo. Sistemingai lankiusiai jų užsiėmimus, dirbę savarankiškai jau galėjo naudoti šią kalbą būtiniausiame bendravimo lygmenyje. Surandama ir praktinio bendravimo atveju. Kviečiamasi į pamokas rajono svečių. Taip bendrauta prieš 3 metus su Kupiškyje stovyklavusiais jaunimo centro bičiuliais iš Kolumbijos ir kitų šalių. Surengtoje padėko šventėje populiarioje JAV dalyvavo valstijose gyvenantis asmo papasakojęs apie šio šventės tradicijas. Kviečiamasi į anglų kalbos pamokas emigracijoje savarankiškai išmokusių anglų kalbos kupiškėnų ar kitų šalių gyventojų. Pastarasis susitikimas buvo pavadintas Akupoftie, podelis arbatos, ir vyko vienoje iš Kupiškio kavinių. Praktinį užsiėmimą vedė iš Anglijos atvykęs gyventi į Kupiškį londonietis Džordžas Viljamas Hilas ir kupiškėnė Lina Kavaliauskaitė. With soup, it's respectable to take your spoon away from you, move your spoon away. So need to translate? For your starter. Jisai pasakoja, kaip yra mandagu elgtis prie stalo, tai jeigu valgo sriubą, tai reikia ne į save, kaip mes įpratę, o nuo savęs. Tai yra mandagu. You have to break bread rolls with your fingers, never use a knife. Jie neturi duonos kaip oreku ten, ta prasme, tai nėra populiaru, jie galima gauti, bet dažniausiai pas jos būna tai mažytės bandelės. Tai tas bandelės negalima pjauti su peiliu, jos reikia perlaužti su ranka. You're allowed to put a small piece of bread on your fork to soak up any sauce or gravy, but never use your fingers to pick up the bread, always. Always use the fork. Pas jos labai daug maisto yra su padažais, tai leidžiama yra sugerti į duoną tą padažą, bet reikia naudoti šakutę nebiržtai. Su mažu gabaliuku duonos galima sugerti visą padažą. And if there's any liquid left from your soup, you're not allowed to pick up the bowl and drink it unless the bowl has handles. Jeigu valgote sriubą ir išvalgėte visą tirštimą,
tirštė, nežinau, tirštė. Tai neleidžiama paimti bliūdelio rankos ir išgerti, nebent bliūdelis turi rankenėlės, tada tai yra kaip ir privaloma. Never drink from a small spoon, that's just for mixing, like for tea and coffee. Never drink from a small spoon, always use a large spoon. Arbatinis šaukštelis yra tik išmaišymui kavos cukraus, bet niekad negalima naudoti kaip atsigerti. This must always go on your legs. If it's small like this, you can open it out and place it on your legs, but it always has to be placed on your legs. Kai sėdite restorane, visą laiką servetėlę turite pasidėti ant kelių. Jeigu per mažai, jai įsilankstat, bet visą laiką pasidėdat ant kelių. Never reach across the table. You know, if there's something you can't reach, always ask someone to pass it to you. Niekada neimkite skersai stalo, visą laiką paprašykit, kad paduotų, nes tai nemandotų. I don't know if anyone's heard of bubble and squeak, no? It's basically leftover vegetables and potatoes that you haven't eaten from like dinner before, and then you'd fry it up in the pan. So it's called bubble and squeak because the sound that the vegetables make when they're in the pan frying in the oil. So it's called bubble and squeak. It's quite a strange name. We've got a few strange foods. So fish and chips. Yes, fish and chips is one. So it's fried battered fish. Tai pirmas patiekalas, apie kurį jis išnekėjo, sakykim, po kalėdų, kai lieka daug maisto likučių ir kitą rytą, jie valgo pusryčiam, tiesiog sudeda likusias daržovės troškintas kartu su bulvėmis ir troškina orkaitėje visą tai ir tai valgo pusryčiam. And it would be like part of a breakfast. Some people might order it as part of an English breakfast. Ir kai kurie žmonės tai užsisakinėja kaip dalį angliškų pusryčio. What is English? So English breakfast is bacon, eggs, sausages, tomatoes, maybe fried tomatoes, sometimes baked beans, toast, maybe fried bread, fried mushrooms, everything's fried. It's not very healthy, but it does taste nice in the morning. English pusryčiai turi labai daug dalių ir žmonės gali rinktis, ko būtent nori. Tai eina dešrelės, bekonas, kiaulieną šoninę skrudintą. Kiaušinis kartais būna keptas paprastai, kartais kaip omletas. Visą laiką skrudinta duona, man labai sunku versti į lietuvių kalbą. Tada eina kepti grybai, keptas pomidoras. Jisai pasiruošė papasakoti apie kalėdų tradicijas ir truputėlį atsinešėm parodyti, ką daro jie. So turkey is the traditional meat. Kalakutas yra tradicinė jų mėsa. Yeah, so turkey is the traditional meat, but you know, usually most families will have other meats there as well, like lamb, beef, chicken as well. Bet šeimos dažniausiai turi keletą pasirinkimų. Ne visos kepa didžiulį kalakutą, bet pasidaro ir erienos, ir vištienos, ar tai jautienos. Jie kepa didžiulį gabalą ir paskui pjausto. Yeah, and these meats would be accompanied with, you know, roast potatoes, maybe mashed potato, Yorkshire puddings, gravy, carrots, and vegetables like parsnips, turnips as well. They're fried vegetables or roasted, so, and gravy as well, so we love gravy. Su padažu, jie dievina padažą. Tada eina visą laiką Yorkshire pudingas, eina mažytė dešrelė taip pat įviniota į bekoną. Šoninė. Skanu.
visą laiką eina arba su bulvių koša, arba su virtom ir grūzintom bulviam. Ir su traškintom daržovėm. Šio renginio sumanytojos fakulteto dekanės Eleonoros Vaičeliūnienės nuomonė, praktinių užsiėmimų galima turėti ir Kupiškyje. Nedidelėse parduotuvėlėse, studentų sodybose, ekskursuojant po miestą ar parodas, kalbantis angliškai. Ir taip pat pabrėžė, kad vienas iš keliausių anglų kalbos mokytojų Lietuvoje buvo iš Kupiškio rajono kilęs Bronius Piesarskas. Šios kalbos vidurinėje mokykloje nesimokęs. Tai pavyzdys, kad užsienio kalba įveikiama ne tik jaunimui, bet ir jau brandaus amžiaus žmogui, o be jos pastaruoju metu, kaip žinome, vis kebliau. Kupiškio valstybinės maisto ir veterinarijos tarnybos viršininkas, valstybinis veterinarijos inspektorius, rajono savivaldybės ekstremalaus įvykio operacijų vadovas Kęstutis Jagminas priėmė sprendimus dėl neatidėliotinų priemonių vykdymo pasireiškus afrikinio kiaulių maro protrūkiams Mirabilio miške Piriečių kaimo prieigoje Kupiškio seninijoje ir Kepurinės miške Adutiškio kaimo prieigoje Šimonių seninijoje. Socialinės paramos skyrius informuoja, kad nuo sausio pirmos dienos įsigalioja nauja Lietuvos Respublikos išmokų vaikams įstatymo nuostata, pagal kurią vaiko globėjai rūpintojai už vaiką, kuriam globa rūpyba nustatyta šeimoje, bus mokamas vienas bazinės socialinės išmokos dydžio 38 eurų per mėnesį globos rūpybos išmokos tikslinis priedas. Dėl šio priedo vaiko globėjai rūpintojai turi kreiptis į Kupiškio rajono savivaldybės administracijos socialinės paramos skyrių Vytauto gatvė 2, 51 kabinetas, į vyriausiąją skyriaus specialistę Stanislavą Bartusevičienę, pagal nustatytą iš ankstinę gyventojų registraciją ir pateikti prašymą dėl priedo skirimo. Prašymą galima pateikti ir elektroniniu paštu. Globos išmokos tikslinis priedas gražinamas už 12 praėjusių mėnesių, todėl prašymą galima pateikti per visus 2016 metus. Išsamesnė informacija teikiama telefonu 8459 354 490. Kupiškio etnografijos muziejuje atidaryta paroda Čia ir dabar. Gražią penktadienio popietę Kupiškio 3-ojo amžiaus universiteto nariai rinkosi į etnografijos muziejų, kur vyko šio universiteto klausytojų meninės kūrybos parodos Čia ir dabar atidarymas. Virš 30 asmenų pateikė parodai įvairią techniką atliktų darbų – mezginių, siuvinių, nerimo ir simografijos darbelių, batikos technikos ir koliažų, keramikos, vilnos bei akmens dirbinių. Skambę dainą susirinkusiems dovanojo Kupiškio neįgaliųjų draugijos moterų ansamblis prie Kupos. Renginį vedė Kupiškio etnografijos muziejaus direktorė Violeta Leknienė. Ši organizacija susikūrė 2010 metais rugsėjo 2 dieną. Pagrindinis tikslas – įtraukti vyresnio amžiaus žmonės į jų mėgstamą veiklą, skatinti kūrybiškumą, savęs atskleidimą, mokytis kalbų, kompiuterinio raštingumo. Kiekvienais metais žmonių skaičius didėjo. Universitete jų yra 146, bet prie meno buvo prisiglausta tik prieš 3 metus. Ir šiandien to rezultatas jūsų mėgėjai kūrybos darbų paroda Čia ir dabar. Parodoje 31 senjoras
pristato Vilnos mezgimo, nerimo, simegrafijos, mišrios technikos, keramikos, batikos, suvinėjimo, embrių technologijomis atliktus kūrybos darbus. Kiek čia minčių, idėjų, vaizdinių, šilumos suždėta iš juos paprastus, spalvingus, mielus žiūrovo akiai darbus. Juos kūrė ne tik šio universiteto nariai, bet ir kiti vyresniai žmonės, taip pat į negalvumą turintys piliečiai. Ši paroda yra skirta bendruomenių metams, nes jūsų bendruomenė tikrai yra nuostabi, šilta, kūrybinga. Ir kartu graži dovana mūsų valstybinėms šventėms. Violeta Leknienė pirmąją pakalbino trečiojo amžiaus universiteto rektorę Alfredą Žiukienę. Kažkada, tai prieš 5 metų, man taip kažkur tai paskaičiau, kad yra toks universitetas, man taip atėjo mintis, a kodėl mes Kupiškyje galim? Čia man tai postumį davė darbo biržos direktorė ponia Zulonienė. Alfredo. Ko tu tokia aktyvi ir negali pradėti, kodėl Kupiškį nėra trečio amžiaus universiteto? Na ir kai pradėjau, tai žinokit, turiu iš karto pasakyti, kad nuo 28 žmonių, kurie susirinko į pirmą susirinkimą, atėjom iki šiandien. Ir šiandien mes turim jau 5 fakultetus, jau mes turim. O atėjo tie žmonės, kurių vaikai užvažiavo į užsienį ir močiutės negali susikalbėti. Ir dar vienas, kad labai nori visi turėti kažkokį tai pradmenų kompiuterinio raštingumo. Bet man atrodo, daugiausia žmonių mums įtraukė pabaigoj, tai būtent turizmo, kultūros turizmo fakultetas. Nes tie, kurie lankė poeziją, tie taip ir kažkur tai ir palieka. Tie, kurie lankė istoriją, jų tiek irgi nedaug. O turizmas, kai reikia ekskursiją važiuoti, mes važiuojam didžiuliais autobusais ir po visą Lietuvą. Galbūt ne tik po Lietuvą, buvom ir Vardlonoj. Man atrodo, jeigu žmogus nori kažko tai, o tokių žmonių čia yra tikrai, jie nenori sėdėti namuose tarp 4 sienų su podeliu arbatos ar kavos ir kažką tai vis tiek, mes vis tiek pabendraujam, vis tiek. Ir mums labai čia padėjo būtent tie kursai, kurios mums įkūrė, kurios pakvietė, kurie pakvietė mus vyresnio amžiaus žmonės įvairius ryčių, tiek dizaino, tiek sveikatos, tiek meno, tiek buvo psichologijos. Kursų tų buvo per 3 metus jau tikrai daug. O šiandien čia yra išdava tų kursų, kurie būtent lankė meno. Kursus. Gausiai susirinkusius į parodos atidarimą pasveikino Kupiškio rajono savivaldybės meras Dainius Bardauskas. Jaukiuosi ir labai didžiuojasi, kad Kupiškyje, mūsų krašte, mieste, yra tokia švietimo įstaiga, kaip trečio amžiaus universitetas. Ir dar labiau džiaugiuosi ir geriuosi tuo, kad jį lanko labai didelis ir gausų studentų būrys. Ir buvo vis pabrėžiama, kad tos gretos plečiasi metai iš metų. Ir ko gero tai natūralu, nes jaunas žmogus, tai yra svarbu, tai yra veržlumas, optimizmas, maksimalizmas dažnai, bet subrendęs žmogus, su gyvenimiška patirtim žmogus, tai yra viso to, kas yra jauna, įprasminimas.
ir labai dažnai atsiremimas į tai. Tai yra patirtis, tai yra pamokos, tai yra pamokymai, tai yra žinojimas, tai yra galėjimas patarti. Tai yra neįkainuojama iš tikrųjų. Ir aišku, dar maloniau, kad viso to dar yra semimasi, dar yra lankomas paskaitas, dar yra mokomasi, dar yra tobulėjimas. Trečiojo amžiaus universiteto nariai yra labai dėkingi Kupiškio rajono švietimo pagalbos tarnybai už projektų vykdytų 2013-2015 metais kursus, kurie leido daugumai klausytojų pasigilinti į meninės technikos pagrindus. 2014 metais kartu su ugdymo plėtotės centru ir ES institucijomis vykdėme projektą Suaugusiųjų švietimo sistemos plėtra, suteikiant besimokantiems asmenims bendrasias kompetencijas. Šio projekto, kaip viena iš veiklų, buvo suaugusiųjų meninis ugdymas. 15 metų sausio-vasario mėnesiais vyko šio projekto tesinys, kuris vadinosi laisvalaikio formos ir saviraiška. Taip pat pernai metų pavasarį rašėme ir gavome finansavimą neformaliojo suaugusiųjų švietimo programai, suaugusiųjų meninių kompetencijų ir bendrakultūrinių kompetencijų plėtra pažįstant Aukštaitijos etnografinį regioną, kurią šią programą įgyvendinome rugsėjo-lapkričio mėnesiais. Ši programa susijusi su meninė, pažintinė, kultūrinė veikla ir buvo skirta etnografinių regionų metams. Vadovaujami nuostabių dėstytojų Rimos Kalinkienės ir Lenos Dienienės, klausytojai etnografijos muziejuje galėjo tiesiog stebėtis, ką galima pamatyti parodoje čia ir dabar. Apie scenografijos darbelius papasakojo rektorato narė Aldona Ramanauskienė. Čia prieš kelis metus viena mokytoja, darbų mokytoja, šiek tiek aiškino apie tą scenografiją sodiečių vienu užsiemime. Na ir keletą padariau diksnių ir tuos popierius užmečiau keliem metam, o kadangi aš toks burundukas esu visokių dalykų kaupikas ir išstovėjo tie atvirukai ir pernai kažkaip kilo mintis, reikia pabandyti. Na ir vieną padariau gerai išėjo, kitas dar geriau išėjo, trečias dar geriau ir tada pasidarė toks apetitas, kad jau svinėjau ištisai po 3-4 valandas, kada tik turi laiko. Ir pernai per žiemą padariau apie 100 atvirukų. Žinoma, jie įvairių tenai, kaip sako, kokybę negaliu pasikirti. Ir taip užsikrečiau, paskui pradėjau perėti prie didesnių darbų, tokius paveikslus, bet tai čia yra mano pačios kūryba. Poezijos fakulteto dekanė Eugenija Katauskienė kalbėjo apie tai, kad kūryba tai varomoji jėga. Visi išradimai tai protas, o kuriant reikia iš jo išeiti. Tada ateina įkvėpimas, kaip gerai, kad žmonija išprotėjusi, galbūt dėl to ji ir laikosi, teigia Kupiškio trečiojo amžiaus universiteto dekanė. Apie savo mėgiamą užsiemimą rankdarbių kūrimą papasakojo Kupiškio trečiojo amžiaus universiteto aktyvistė Janina Balčiūnienė. Baigiantis renginiui trečiojo amžiaus universiteto rektorė Alfreda Žiukienė ir Kupiškio etnografijos muziejaus direktorė Violeta Leknienė pasirašė bendradarbiavimo sutartį. Savo darbus parodoje pristatė ne tik kūrybinių kursų lankytojai, bet ir studentai, lankantys įvairius užsiėmimus. Buvo eksponuojami siuvinėjimo, nerimo, mezgimo, vėlimo, koliažo, keramikos, batikos ir kitomis technikomis atlikti darbai. Kupiškio trečiojo amžiaus universitetas kviečia visus kupiškėnus apsilankyti šioje parodoje. Kupiškio technologijos ir verslo mokykloje svečiavosi miesto jaunimo darbo centro vyriausioji specialistė Milda Kučinskė ir projekto jaunimui atrask save koordinatorė Evelina Mikšytė. Jos pristatė jaunimo darbo centro veiklą, teikiamas paslaugas, projektą atrask save. Mokyklos direktorė Lina Kaušakienė ir profesijos mokytoja Dalia Viržintienė, kuri yra atsakinga už karjeros ugdymo veiklą mokykloje, domėjosi bendradarbiavimo galimybėmis. Bendraujant siekta išsiaiškinti, kaip galima
padėti jaunam žmogui pasirinkti profesiją, mokymo įstaigą ir užtikrinti sėkmingą perėjimą iš švietimo sistemos į darbo rinką. Susitikime sutarta organizuoti bendrus renginius aktualius jaunimui bei pažintinės ekskursijas po profesinę mokyklą jauniems bedarbiams. Sausio 16-17 dienomis Vilniuje vyko graikų-romėnų laisvųjų ir moterų imtynių suaugusiųjų čempionatai. Kupiškio komanda atstovavo 5 sportininkai. Graikų-romėnų imtynių čempionate geriausiai sekėsi Aurimui Pilotui, kuris laimėjo aukštą 5 vietą svorio kategorijoje iki 66 kg. Moterų imtynių čempionate sidabro medalį iškovojo Karolina Latožaitė svorio kategorijoje iki 60 kg, kuri pogrupio kovose įveikė 2 varžoves, o finalinėje kovoje nusileido Kristinai Domikaitytei iš Anykščių. Evelina Dudėnaitė, pasiekusi 2 pergalės ir patyrusi 2 pralaimėjimus, liko 5 vietoje svorio kategorijoje iki 53 kg. Varžybos vykdomos irklavimo treniruokliais Concept 2 vyko Kupiškio Povilo Matulionio progimnazijoje. Kupiškio rajono kūno kultūros ir sporto centras, pagerbdamas sausio 13 dienos aukų atminimą, skatinant jaunimo pilietiškumą, kad padėtų suvokti laisvės kainą, taip pat populiarinant fizinį aktyvumą ir irklavimo sportą rajone, Kupiškio Povilo Matulionio progimnazijos aktų salėje organizavo varžybas vykdomas irklavimo treniruokliais Concept 2, kad išaiškintų stipriausius jų dalyvius. Dalyvavo Kupiškio rajono bendrojo lavinimo mokyklų mokiniai. Sporto renginys sulaukė ir svečių – Lietuvos sporto edukologijos universiteto profesorius habilituoto daktaro Algirdo Raslano. Iš Antašavos kilusios dabar vilnietės Liudvikos Trasikytės bei Kupiškio rajono savivaldybės mero Dainiaus Bardausko. Šį turnyrą rengiame tokią progą, kai šiemet minime 25 metų metinės nuo sausio 13 įvykių. Kuomet prie televizijos bokšto ir Seimo rūmų gynėjai atstovėjo mūsų laisvę. Viena didžiausių bausmų žmogui tikriausiai tai yra laisvės atėmimas. Netekti laisvės tai netekti galimybės augti ir tobulėti. Tokią galimybę jūs turite, tikiuosi, pasinaudosite. Kartu su laisvė be abejo seka ir kitas svarbus dalykas, tai yra atsakomybė. Laisvę reikia naudotis atsakingai. Iš tikrųjų, sportininkai labai aktyviai dalyvavo sausio 13 įvykiuose. Visi sportiniai ginklai buvo atiduoti būtent laisvės gynėjams, visi sportiniai ginklai, visi žirgai sportiniai taip pat buvo atiduoti jų reikmėms. Ir patys sportininkai buvo pasirengę ginti parlamentą visomis savo išgalėmis. Todėl sportininkai visada buvo šitose įvykiuose pirmosiose vietose. Nu, varžybos yra varžybos. Ir norėčiau jūs pasveikinti štai nauja patirtimi, konceptų varžybas. Ir turiu garbės jūs pasveikinti Tarptautinės irklavimo federacijos vardu, esu jos tarybos narys. Didelės jūsų perspektyvos žengti į pasaulinius vandenis. Pradedat Kupiškyje, šitoj salėje, po to Trakose, o po to pasaulyje. Šios varžybos, šis turnyras vyksta tokios labai įsimintinos, svarbios ir tuo pačiu skaudžios Lietuvai dienos išvakarėse, kai tūkstančiai Lietuvos žmonių sugebėjo ir dar kartą įrodė, kad mes esam laisvę mylinti tauta, mes norim būti laisvi, mes galim būti laisvi ir tai buvo iškovota, tai buvo atstovėta. Jūs, dauguma jūs esat tie jauni žmonės, kurie gal tik iš tėvelių, senelių pasakojimų, bet kuriat tą tikrovę, tą vaizdą, tą būtį, kuriuo tada gyveno Lietuva. Aišku, matote internete tuos vaizdus, matote televizijos kamerų užfiksuotus vaizdus, bet dauguma mūsų ir jūsų galbūt artimųjų tai išgyveno iš tikro. Ir labai smagu, kad atrodo nedaug, bet tuo pačiu ketvirtis amžiaus, 25 metai, nesugriuvom, gal ir ne visai tvirtai, bet štai iškovoja tą, už ką kovojam, už tą mūsų laisvę, gyvenam. Tai
aš noriu palinkėti šiem jauniem žmonėm, kad jie visada atsimintų, kad laisvė nėra toks paprastas dalykas. Už ją reikia kovoti kasdien. Jūs gal to dabar nesuvokiate, tačiau tą darote. Už ją kovojate kasdien eidami į mokyklą, save lavindami, tobulindami savo kūną, kad ir šitų treniruoklių pagalba. Taip jūs kovojate už laisvę, už savo kaip individo laisvę, už savo gebėjimą toliau gyventi, pasirinkti norimą darbą, norimą profesiją, įgyti išsilavinimus ir pasirinkti savo gyvenimo kelius. Algirdas Raslanas atgabeno ir padovanojo Kupiškio rajono kūno kultūros ir sporto centrui 4 irklus. Vengriška įmonė, kuri gamina irklus, baidarių apie 90% viso pasaulio rinkos, labai stambi ir puikia firma. Pačios naujausios technologijos, anglies pluoštas ir atitinka absoliučiai biomechanikos visus reikalavimus arba visus požymis. Mūsų kraštas svarbiausia irkluotojams neš tik tai sėkmė. Ir jie bus tokie auksiniai, nešti kauksą. Dalyvavo 17 sporto centro auklėtinių ir 37 moksleiviai iš Noriūnų Jono Černiaus, Rudelių Jono Laužiko, Antašavos pagrindinių mokyklų, Kupaus pradinės mokyklos, Povilo Matulionio progimnazijos ir Kupiškio technologijos ir verslo mokyklos. Šią sporto šventę padėjo organizuoti Povilo Matulionio progimnazijos direktorius Rimvydas Latvys, taip pat Kupaus pradinės mokyklos mokytojai Gaila Jociuvienė, Povilo Matulionio progimnazijos kūno kultūros mokytoja Norberta Savickienė, Noriūnų Jono Černiaus pagrindinės mokyklos kūno kultūros mokytoja Vanda Kriaučiukienė, Antašavos pagrindinės mokyklos kūno kultūros mokytoja Rasa Subatė, Rudilių Jono Laužiko pagrindinės mokyklos kūno kultūros mokytojas Eitaras Kriauza ir Kupiškio technologijos ir verslo mokyklos mokytoja Diana Balužytė. Šie mokytojai parengė mokinius varžyboms. Treniruoklių imituojamas plaukimo nuotolis 500 metrų. Turnyro programoje dalyvavo vaikai gimę 2004 metais ir vėliau mergaitės ir berniukai. Jaunučiai gimę 2002-2003 metais, jaunučiai gimę 2000-2001, jauni gimę 1998-1999 metais, jaunimas gimę 1997 ir anksčiau. Kupiškio rajono kūno kultūros ir sporto centro ir klavimo grupių auklėtiniai varžysi atskiroje grupėje. Turnyras truko apie 2 valandas. Nugalėtojai ir prizininkai apdovanoti medaliais. Apdovanojimus įteikė Lietuvos sporto edukologijos universiteto profesorius habilituotas daktaras Algirdas Raslanas. Berniukų 13-14 metų amžiaus grupėje. 3. vietą užėmė Arnas Kuznecovas iš Noriūnų Jono Černiaus pagrindinės mokyklos. 2. vietą Dominikas Murnikovas, o 1. Paulius Skirda. Abu berniukai atstovavo Povilo Matulionio progimnaziją. Mergaičių 14 metų amžiaus grupėje Evija Trumpytė užėmė 3. vietą. Karolina Montvedaitė 2, Augustinas Zabukaitė 1. Mergaitės atstovavo Noriūnų Jono Černiaus pagrindinę mokyklą. Vaikinų 15-16 metų amžiaus grupėje Dominikas Valma užėmė 3. vietą. Berniukas buvo iš Antašavos pagrindinės mokyklos. Mantas Savickas Noriūnų Jono Černiaus pagrindinės mokyklos moksleivis užėmė 2. vietą. Rudelių Jono Laužiko pagrindinės mokyklos moksleivis Ernestas Rakašius užėmė 1. vietą. Merginų tarpe 15-16 metų grupėje buvo vienintelė varžovė Danielė Einorytė, Povilo Matulionio progimnazijos moksleivė. Vyriausiųjų merginų 17-18 metų grupėje 2. vietą iškovojo Gabija Valiukaitė, o 1. vietos nugalėtoja tapo Eglė Jurėnaitė. Abi merginos atstovavo Kupiškio technologijos ir verslo mokyklą. Vaikinų 17 metų amžiaus grupėje 3. vietą laimėjo Ernestas Domkus, 2. Paulius Mikonis ir 1. vietos nugalėtojų tapo Mindaugas Putrius. Jie atstovavo Kupiškio technologijos ir verslo mokyklą. Vaikinų 18 metų amžiaus grupėje 2. vietą iškovojo Evaldas Dylys, o 1. vietos nugalėtojų tapo Darius Macas. Šie vaikinai taip pat mokosi Kupiškio technologijos ir verslo mokykloje. Jauniausių irkluotojų berniukų 9-11 metų amžiaus grupėje 3. vietą iškovojo Nedas Jakubonis, 2. Nojus Baronas ir 1. Simonas Laurinavičius.
Mergaičių tarpe antrąją vietą iškovojo Nikolija Kubonytė, pirmąją Kamilė Kaminskaitė. Jauniausių turnyro dalyviu tapo Gabrielius Petrulis, gimęs 2007 metais. Tarp irkluotojų mergaičių trečiąją vietą iškovojo Dominika Balaišytė, antrąją Virginija Šulcaitė ir nugalėtoja tapo Monika Murnikovaitė. Vaikinų irkluotojų tarpe trečiąją vietą iškovojo Faustas Baronas, antrą Arijus Petrulis ir pirmąją Robertas Petrulis. Gerbiamo svečio atvežtos taurės atiteko pirmoji geriausią rezultatą parodžiusiam Mindaugui Putriui, antroji merginų geriausią rezultatą parodžiusiai Monikai Murnikovaitei ir trečiąją taurę Laimutė Šližauskienė už atkaklumą, nuoširdumą. Parodytą pažangą skyrė Robertui Petruliui. Tikiuosi, šį turnyrą padarysim tradiciniu, galbūt ir dažniau, netgi porą kartų į metus. Tai tikrai ačiū visiems dalyviams, ačiū mokytojams, kurie atvežė, Noriūnams, Rudyliams, Matulionio Kupiškio, Povilo Matulionio mokyklai, Kupos pradiniai mokyklai. Taigi ačiū visiems. Vasario 7 dieną visus kviečiame į žiemos sporto šventę pasivažinėjimą automobiliais ant Kupiškio marių. Dalyvaus automobiliai priekiniais, galiniais ir visais varomaisiais ratais, bei automobiliai priekiniais, galiniais ir visais varomaisiais ratais su dygliais. Dalyvių registracija nuo 8 iki 10 valandos, šventės pradžia 11 valandą. Nuo 12 iki 13.30 sportinės rungtys ir estafetės. 17 valandą šventės pabaiga. Kupiškio kultūros centre sausio 29 dieną, penktadienį 18 valandą, jau teatro klasika tapęs Federico Garcijos Lorkos kūrinys Bernardos Albos namai. Rokiškėnų spektaklis pateko tarp 11 geriausių 2014 metų Lietuvos mėgėjų teatrų spektaklių ir tapo Lietuvos mėgėjų teatrų šventės atspindžiai laureatu. Nominuotas dviems tegyvuoja teatras statulėlėms. Spektaklis puikiai vertintas tarptautiniuose festivaliuose, mylimas publikos ir giriamas teatro ekspertų. Režisierė Neringa Danienė. Trukmė 1 valanda 10 minučių. Bileto kaina 3 eurai. Kupiškio kultūros centras informuoja. Vasario 5 dieną, penktadienį, 18 valandą, Domino teatro interaktyvi šou komedija Dviejų smegenų istorija. Dalyvauja Lina Rastokaitė ir Arūnas Valinskas. Režisierius Sakalas uždavinys. Bilietų kainos nuo 9 iki 17 eurų. Vasario 11 dieną, penktadienį, 18 valandą, Ingos Valinskienės gyvo garso koncertas su grupe. Bilieto kaina 12 eurų. Gražios ateinančios savaitės, sudie.